Not when I was a little boy. Como galho no tamanho? Você não deixa reikia tu važiuoti į Pilaitę. Ten yra Salotės ežeras. Bet jeigu jūs norite eiti pėsčiomis, tai arčiausiai tikriausiai būtų Mindaugo maksimumas. Ten yra žuvies kūnas. Atsiprašau, turiu klausimą. Prašau. Kokio ašmens nėra vandenyje? Taigi sauso. Aš labai atsiprašau sekundę, tačiau galbūt galėtumėte pasakyti, kas yra sunkiau, kilogramas vynų ar kilogramas plunksnų? Nu, klausykit, tikrai nežinot. Ne, visą dieną sėdžiu ir pantujero pozicijoje ir niekaip. Nu, man taip atrodo. Tai jeigu kilogramas, tai ar kilogramas šio, ar kilogramas anos, vis tiek kilogramas sveria, tai vienovi. Nu, tai bus klydų. Tiesa, žinot, vadinasi galit. Ko gero iš žinių radijoje. Žinių radijoje, Inga. Vis tiek mės jums. Jei dar turėsit klausimų, užsukit. Būtinai, visur. Iki. Labadiena. Gal galėtumėt man padėti? Turiu klausimą. Kokiu medžiu slepiasi zuikis lyjant lietui? Zuikis lyjant lietui slepiasi po šlapiu medžiu. Teisingai. Kaip man ašuoja tokia mintis? Labai ačiū iš pagalbą. Nėra už ką. Sėkmės, geros dienos. Sveiki. Sveiki. Ar reikia galite man padėti? Taip. Turiu klausimą. Jeigu turim 10 obuolių ir 10 vaikų, kaip padalinti obuolius vaikams, kad vienas obuolys liktų pintinėje? Taigi paprasta, atiduok paskutiniam vaikui obuolius į pintinę. Ačiū. Prašau, sėkmės. O, laba diena. Labą, laba diena. Sakykit, galite man atsakyti vieną klausimą? Duokit, prašau, viską žinai, galiu viską paaiškinti. Sakykit, ar jūs žinot, kada 2 yra 10? A, taip, žinau. Gal jūs pati atspėsit? Aš? Štai, laikrodis. Antroji valandinė rodiklė. Žymė gali būti ir 10. Jeigu po 2:10, tai vidurio rodiklės viena reiškia 2, kita reiškia 10. Jūs to tikras? Be abejo, be abejo. Ačiū. Tiesa, mano pastaba, kad aš viską žinau, yra labai nesokratiška, bet kad aš iš tikrųjų viską žinau. Gerai, neturiu kaip įeiti.